Labadiena su jumis, aš gidu Nedalė Sekmokienė. Pakalbėsim temomis ne vien apie sveikatą, nors apie dvasinę sveikatą visada svarbu pakalbėti. Ir tos temos kartais nelabai mėgstamos, bet labai labai reikalingos. Kartais reikalingesnės, kokį čia prieskonį suvalgyti, kaip čia nuimti kažkokį skausmą. Tai temos, apie kurias retai susimastome, bet dabar artėja labai daug datų. Pelenų diena sutampa su Valentino diena ir kaip čia gali būti, kad viskas vieną dieną. O po to mūsų protėvių sunkiai iškovota duodavo žemės už tas kovas. Signatarų pasirašyta pirmųjų seniai vasario 16-oji, kai mes kelsime savo vėliavą. Nes vėliava žodis irgi kilęs iš žodžio vėlės. Tai mūsų protėvių pagerbimas tų, kurie išsaugoja tradicijas ir kultūras, kad mes būtumėm lietuviai. Kiek jau mūsų esam, kiek išsibarstę ar ne, bet lietuviai. O svarbiausia šios dienos tema, kodėlgi rytoj sutampa pelenų diena su Valentino diena. Taigi pamėginsiu netgi su skaidrėmis tą padaryti. Ir dalinuosi jomis, kad viskas tikrai būtų aišku. Ir į šitą klausimą visi kartu apačioje dalinkimės savo pamąstymu. Aš niekada neperšu savo tiesos kaip vienintelės įmanomos, tik tai labai pagarbiai, ypač su specialistais. Dabar pradėjau žiūrėti ir filosofus, ir istorikus. Ir žinojau, kad istorija yra mokslas iš savo garbingos istorikės, kuri dėstė ir kartais mums nepriimtina istorija, bet buvo labai garbingu žmogumi. Ir jinai pamokė mąstyti kritiškai. O aš visada iš tokių aukštesnių dvasinių pozicijų pagalvojau, kokia dabar sunki geopolitinė padėtis. Geopolitinė sunkesnė, nors mes svarstome tik apie ekonominius klausimus. Bet jeigu kas nors būtų, tai tie ekonominiai klausimai kartais nueitų į antrą planą. O pagalvokime apie rydieną. Kodėl tokioje įdomioje geopolitinėje situacijoje vieną dieną bus ir pelenų diena, kuri reiškia tiesiog, kad atgaila. Mes barstom pelenais už tai, kad mes suprantam, kad aš dulkė ir dulkė virsiu, kuri parodo, kad mes nuodėmingi, kad ir kiek stengtumės, mes nuodėmingi ir dažnai už tas nuodėmes neatgailaujame, bet norime labai gerai gyventi. Nesuprantam giluminių nuodėmės priežasčių ir neprašom kaip svarbiausios dalykos, kad Dieve parodė, ką aš negerai darau, kad aš ir tauta būtumėm tavo, kaip sakoma, rankose, būtumėm pašvesti, būtumėm šviesūs ir tyri. Mes tik iš kitų to norime. O pasaulį gali keisdamas tik save. Nu, taigi gavėnė pelenų diena. Ir kaip ją suderinti su tuo, ką aš rodžiau, Valentino diena. Nors mes dabar Valentino įsivaizduojam daugiau kaip partnerių meilę, daugiau kaip gal tokį apsikabinimą ir iš dalies vis dėlto tai aistra, raudonas spalva. Tai tik tai sako, ką aš Valentino dieną, aš neturiu pas ką nueiti, kai vienai prašiu, neturiu kam pyrago. Šventasis Valentinas sakė, rytai sako, kas yra meilė. Meilė tai yra dvasios savybė, jinai teka per mūsų širdį, ją kūrėm ne mes, o Dievas, ir turime išdalinti tėviniai, idėjai, žmonėm, nu aišku, brangiausiam žmogui, tai yra ir lytinės meilės dalis. Tai mes kiekvienas esam šios meilės pasiekmė. Ir kinai labai plačiai apie kalbą, apie bendravimą su aplinka ir apie meilės savybės. Bet šią dieną, pelenų dieną ir Valentino dieną, atsiminkime, kad mūsų tradicijos visos, nors dėstau kinų mediciną, lietuvių tradicijos, atėjo iš mūsų protėvių. Ir per protėvių pasiaukojimą, per tuos, kurie pilėnuose susidegino,
per Romą Kalantą, per daugelį kitų žmonių. Mes išsaugojom daugumą savo tradicijų ir kalbą. Ir mūsų su įvairiais vingiais tai daugiau ar mažiau, bet daugiau negu buvo galbūt 18 metais, 1900, aš turiu minėti, 2018. Ir ar meilė tai tik aistra? Valentino dieną visur raudona spalva, raudona širdelė, širdelė, širdelė. Romeo ir Džiuljeta, kurie pasiaukojimą dėl meilės, kad jie būtų kartu, suprato, kaip mirti, ar tai gerai, ar tai blogai, vėl rašykite komentarus. Šiandien aš savo nuomonę labai mažai. Argi meilė tai tik aistra? Sako, kad meilė ateina į širdį ir mes ją išdaliname. Kai kas į širdį žiūri tik kaip organą, plaka. Bet įsimylėjusio žmogaus širdis plaka ypatingai, pamačius žvilgsnis mylimą jį pasikeičia ir sako, mano žvilgsnis tai tarsi rožės žiedlapiai, o mano širdis plaka tokiu ritmu, kai pamatau mylimosios gražias akis. Čia dar iš Omaro Chajamo ir iš kitur. Kaip širdį piešia kinai, prilygino imperatoriui, kurio mintys, jausmai ir veikimas yra harmoningi ir kad širdis vienintelė, va taip ir nubraižyta. Nors mes gyvenam dualiniam pasauly, vyras, moteris, bet priima tikrai žinojimą. Ir visi sakydavo, kad spręsk širdimi, ne kepenimis, ne plaučiais. Ar Jonuką mylėti, ar Petrą, jaučia mūsų širdis, jaučia mūsų širdis, kur tiesa, kur dora. O kodėl? O dėl to, kad sakoma, dvasingas žmogus ar ne, ir ar kinai, ar lietuviai visi žinojo, kad širdyje reziduoja dvasia. Taigi meilė yra dvasios savybė. Meilė visada gali būti tik dvasinga. Jeigu mylima už kažką, kad jis man geras ir ta, tai nėra tikroji meilė. Tai aišku, pavojingų gyvybei asmenių, smurtautojų ir taip toliau neįmanoma gyventi. Mes turime teisę turėti savo ribas. Bet meilė pagal rytus tai nemirtingumas. Mylėdamas žmogus įgyja jėgų, sparnus, ypač dviese, kai susijungia, įgyja didžiausią galimybę kurti, sukurti naują gyvybę. Didesnės nėra kūrybinės galios. Tai meilė. Ir solidarumas, kai mes solidarūs su visais kenčiančiais. Ir tai yra žmogus, dvilypis žmogus, kuris gimė meilės dėka, iš kurios svarbiausia savybė meilės yra solidarumas. Čia yra dvasios savybė. Meilė yra dvasios savybė, o dvasia yra nemirtingumas, meilė ir solidarumas. Ir dar dvasinė jautri seksualinė energija, dvasinė jautri aplinkiniam. O aplinkiniai tai yra ne tik žmonės, bet bendravimas su aplinka, su Lietuvos žeme, su akmenimis, su piliakalniais. Galime mylėti Valentino dieną, jeigu neturite asmens, mylėkite savo laukus, miškus, gėles, akmenis. Tai irgi yra tėvynė. Tėvynė žemė. Visus lietuvius. Ir bus Valentino diena suderinta su pelenų, nors patys turėsite pagalvoti, kodėl. Kad mes, nors ir labai nuodėmingi, meilė mus išaukština, jeigu jinai aukštesnė savo dimensijos, dvasinės. Jeigu ją suprantam kaip dvasios savybę, ne vien kaip lytinę meilę. Ir dar kartą, kodėl šiais metais Valentino diena sutapo su pelenų diena? Gal meilė kaip dvasios savybė prarado savo aukštesnį matmenį, tą solidarumą, tą gebėjimą mylėti kitokius? Meilė protėvių ir tėvynei, o svarbiausia, pasiaukojimą. Meilė suteikia mums pasiaukojimą. Ir meilė pasiaukojam dėl vaikų, pasiaukojam dėl sutuoktinių, pasiaukojam dėl idėjų. Ir tai nebūtinai gyvybės atidavimas, tai aukščiausias pasiaukojimo laipsnis, be kurio nebūtų išlikusi nei viena tauta. Jie nebūtų savastimi, jie būtų vergais svetimos kultūros, svetimų pamatų ir tai sukelia kančią, dvasios kančią. Gal tikrai praradom tą aukštesnį matmenį, nes pradėjau domėtis ir filosofija, ir istorija, ir labai. Nors istorija
kadangi lietuvių labai mažai buvo dėstoma, kai šapokos įsigijau, dar tik pagimdžius vaikus, tai visada visur domiuosi. Ir būdama Baltarusijoje, ten važinėdama per visus Radvilo pilis ir būdama gardinė, kur mūsų etmonas buvo finansų gal vadinosi kitaip. Ir kur mūsų pilis ir kunigaikščiai ir didybė. Bet didybė tai nebūtinai dvasios savybė. Bet mes išlaikėme tą dvasią, lietuvybės dvasią. O istoriko Roberto Petrauskas yra paklausęs tai, kas labai palietė mano širdį. Kas ta aukštesnė vertybė, dėl kurios jūs pasiaukotumėte? Tai yra jūsų gyvenimo misija. Tai yra jūs. Jis yra du gimtadieniai, kada tu tikrai gimei ir kada tu supratai, dėl ko gimei, dėl ko. Uždavę savo šį klausimą, sujungsite Pelenų dieną su Valentino diena. Užduokite, gerbėmieji. Tada žinosite, kas yra gyvenimo prasmė. Matot, šiuolaikinis žmogus klausia išminčiaus. Ir jis supranta, kad ne kiekvienas žmogus gali širdyje rasti atsakymą. Tiem, kurie negali, yra visagalis Google. Bet aš manau, kad lietuvių širdyje meilė, solidarumas, nemirtingumas, dvasios sparnai ir pasiaukojimas neužges. Ir jam nereikia googlinti, ir atsakymas guli kiekvieno iš jūsų širdyje. Taigi ir su Pelenų diena, ir su Valentino diena. Mylėkime visus žmonės, mylėkime savo žemę, tėvynę, už kurią tiek daug pralieta kraujo, gerbkime savo tradicijas ir visus žmonės. Būkite laimingi. Nustoju dalintis, baigiu.